Labas rytas visiems, šiandien bandysiu kelias kosmetikos priemonės, tai galvoju, reikia tokį įvykį būtinai įrašyti. Ir turiu korėjietiškos kosmetikos, tai kaip žinot, aš esu labai didelė gerbėja korėjietiškos, japoniškos kosmetikos, to jums viską parodysiu. Tai žodžiu, dabar mes darysim testą gyvai, o kam neįdomu apie makijažą, tai kur nors čia apačioje parašysiu, nuo kurios minutės žiūrėkit toliau, nes šiandien turiu dar milijoną ir vieną planą, paskui dar maisto gamybą užsiimsiu ir apskritai šiandien pas mane yra labai labai ilgas ir didelis. List, bet pasižiūrėsim, kiek aš šiandien suspėsiu. Tai va, o ką aš čia turiu ir iš kur, tai yra štai tiek daug visokiausių produktų, korėjietiškos kosmetikos iš Mr. Wu House. Tai čia yra ir pudra, ir skystas pagrindas, ir bazė, visokie kitokie dalykai. Tai mes to viską ir išbandysim, bet kurį dalyką turbūt labiausiai noriu išbandyti, tai yra tušas. Tušas tai atrodo kaip tušas, bet jūs pamatysit, koksai yra šepetėlis. Aš dar tokio, žinokit, nesu mačiusi ir aš labai labai nekantrauju išbandyti. Tai va, tai žodžiu, pradėsime nuo bazės, kaip galit matyti, pas mane ant veido visiškai nieko nėra. Čia iš tikrųjų bus labai puikus testas šitiem produktam, kadangi nors pas mane jau tie išbėrimai jau beveik sugyja, bet kaip galit matyti, dar tokie keli yra rimtesni, kuriuos reikia užmaskuoti. Tai matysim, maskuoja, ar yra tokios kaip tik lengvesnės konsistencijos. Tai va, o bazė, kurią turiu, tai vadinasi Hard Cover Complete Pore Primer. Čia yra iš Holika. Šitą Holika brandą myliu lygiai taip pat kaip ir Etude House iš korėjiečių kosmetikos. Man labai patinka, kiek esu bandžiusių produktų, tai man yra superiniai. Bent jau kol kas nesu nieko tokio bandžius, kas man nepatiko. Tai va, o štai kaip atrodo pats dalykas ir tai yra viena iš tų bazių, kuri turėtų užpildyti poras. Tai mes pasižiūrėsim, kaip visa tai atrodo ir ar tikrai jas užpildo. Tai aš netepu grinai ant viso savo veido, aš tiesiog tepu į tas probleminės vietas. Tai pas mane probleminės vietos kur yra? Nosis ir žinoma žandai. Nors ir po lazerio mano poros kaip ir yra apsitraukę ir jos apmažėja, bet aš kaip esu sakęs anksčiau, jos nėra išnykę. Ir aš manau, kad jų turbūt neįmanoma išnaikinti, nes aš esu kalbėjęs su kosmetologijom, tai sako, nu, realiai yra tokia oda ir tu nieko nepadarysi. Tu gali jas apmažinti kažkuriam laiku, gali priemonės naudot, bet jeigu jau jos yra tokios, tai jos ir yra. Tai va, taip mes išpilnėm, kvepia tokį lengva salstėlį įsikvapą turi, bet nėra taip, kad jisai manęs erzintų. Tai dabar to mes užtepsime skystą pudrą ir tada pasižiūrėsim patį rezultatą, nes tik bazės tai nelabai tu ką matysi ir nelabai žinosi, kaip čia yra. Taip kitko užtepus, tai atrodo lyg tik kremą būčiau prisitepus, šiek tiek blizga. Taip, o bazė, kurią aš turiu, tai vadinasi irgi hardcover iš Holikos ir būtent šita yra Lighting Tension Pact. Geras labai dalykas, kad matau yra SPF 50, tai tos, kurios neatsimena, kad reikia pasitepti nuo saulės kremu, tai yra superinis dalykas, tai iš karto apsaugo. O mano spalva yra Warm Ivory 01. Kaip aš esu sakęs, man internetu yra žiauriai gerai pirkti, nes aš visą laiką užsisakau pačią šviesiausią spalvą ir praktiškai visą laiką man ta spalva tinka, kadangi aš esu labai labai perbalus. Tai va, o pakuotė tai štai kaip atrodo, man labai pakuotė patinka, labai tokie graži, čia vat kaip matot visokie blizgučiai, blizgat viską. Ir atsidaro štai taip, yra kempinėlė, šiaip galima kempinėlę naudot, bet aš naudosiu beauty blenderį, man asmeniškai yra patogiau. Ir štai čia vat atsidaro ir viduje, kaip galit matyti, yra pats produktas. Tai mes to jau jį išbandysim. Taip, nuimame popieriuką, kad galėčiau pasižiūrėti, kur dabar mano kempinėlė. Taip ir tiesiog imu vat aš iš čia produktą ir bandysiu teptis. Pasižiūrėsime, kaip atrodo. Spalva iš karto matau, kad tobulai žinokit tinka. Nei per šviesi, nei per tamsia. Ir labai gražiai tepasi. Pasižiūrim, kiek čia matosi. Tokie yra, sakyčiau, spindesio suteikinti. Aš žinau, kad nesu neįsikėliau, tai aš dar tokiai nu truputį, mano smegenys dar pilnai nefunkcionuoja. Šiaip dengia labai neblogai, bet aš matau, kad jeigu yra tokie rimtesni išbėrimai, vat kaip pas mane, pavyzdžiui, šonė yra truputėlį ant kaktos, tai aš matau, kad man reikės papildomo maskavimo, tai man atrodo, kad šitas produktas yra tobulai tinkamas, arba jeigu oda labai gražiai atrodo,
arba tiesiog jeigu neprieštarauju truputį pasimaskuoti atskirai. Taip, ir dabar tai žiūrima kaktos. Nežinau kodėl, bet man žinokit kaktą labiausiai beria. Tai galvoju, čia tikrai nuo maisto. Reikia nustoti nesąmones valgyti ir geriau maitintis. Vakar išsikepiau tokią skanią bulką su varške. Žiauriai, žinokit, išbandžiau tokį naują receptą. Labai gerai gavosi. Nu, tai aišku, aš ir suvalgiau trečdalį turbūt. Nu, paskui aš jums skundžiuosi, kad mano oda beria. Nu, tai čia nieko nuostabaus. Tai va, tai grįžtam, žodžiu, prie kosmetikos. Tai kaip galit matyti, štai tai yra tokia kaip ir tviskanti, žvilganti. Skysta pudra, galima sakyti. Čia kreminė turbūt pudra. Niekad nežinau, skysta. Kreminė, nu žodžiu, žinot, ką turiu omenyje. Tai va, tai štai kaip atrodo. Šiaip labai gražiai pasiskirstė, spalva viskas puikiai, bet aš kaip sakiau, man dar reikės kažkokio papildomo maskavimo. Taip, tai aš kažką taip išgalvoju, turiu tokį maskuoklį iš Make Up Forever, tai aš turbūt su juo truputėlį čia ir padirbėsiu. Ir taip pat reikia pasimaskuoti akis. Kokiems aš šiandien turiu, tokį naudosiu tiesiog kito brendo, o čia vat matau, ką man labiausiai reikia, tai šonai yra. Toks negražus daiktas pas mane iškilęs, tai šiaip pamaskuoju. Ir vat ant kaktos keli tokie, nėra kažkas labai baisaus, nu, bet tiesiog negražiai atrodo. Dar truputėlį prie lūpos. Tai va, o dabar mes pabandysime pudrą. Turiu labai fainą, tai palaukit, aš ją susirasiu. Taip, tai žodžiu, štai kaip atrodo, tai yra biri pudra, vadinasi Puri Por No Sebum Powder, irgi iš Holikos Holikos. Ir labai faina pakuotė, klausykit, nu korėjiečių pakuotės, tai fantastika kažkokia. Štai pasižiūrėkit, kokia miela, tokios pastelinės spalvos, gražios, gražios. Taip, ir čia man atrodo yra balta pudra, jeigu aš nesikalbu, vadinama Setting Powder. Jo, štai kaip atrodo. Va, kaip atrodo, pasižiūrėkit. Grynai va tokia balta tiesiog, kad padengtų viską gražiai, tai pirmiausia aš ir bandysiu ant akių. Tai dedu šiek tiek concealerio. Kokiam klausykit, tokia pudra yra pats geriausias testas, nes jeigu akiai nesubėga tas jos concealeris, tai vadinasi, kad pudra yra gera. Bent jau aš tai sprendžiu. Tai va, jį tepamės, tai taip, bent po pakeisti atrodo labai gražiai. Labai lengva, mes to pabandysim ir ant veido. Reikia daug neprisitepti ant veido, nes, kaip sakiau, šitas makiažo pagrindas, jisai yra toksai kaip ir švytėjimo suteikiantis, tai jeigu labai daug pudros pritepsiu, tai paskui veidas ir bus matinis, jau kad ant tolko iš to švytėjimo. Taip, ir dabar mes bandysime ant veido teptis ir pasižiūrėsim, kaip čia padengia. Aš apskritai taip esu įpratusi prie tų birių pudrų, tai kad žinokit, kompaktinė pas mane stovi praktiškai nenaudojama. Labai retas atvejis. Kažkaip pastebėjau, kad birios pudros tokį lengvesnį dengimą duoda ir neapsunkina odos. Tai kažkaip man žinokit labiau patinka. Nu, žiūrim, kaip čia atrodo. Žinokit, pudra labai faina. Ir nežinau, ar matosi ar nesimato. Tas švytėjimas aišku sumažėjo, bet galbūt prieš tai netgi buvo truputėlį ir per daug reikėjo kažkiek tą švytėjimą nuimti. Bet oda liko tokia gaivi, gaivi. Labai gražiai atrodo toksai, nu kaip sakyt, natūralus padengimas. Netgi va taip žiūrint, nu, netrodo, kad aš ten būčiau kažkiek labai daug tos kosmetikos prisikrovos. Aišku, gali matyti, kad yra jau kaip dėtas produktas, bet nėra kažkas labai stipraus. Tai va, tai to aš jau pasitvarkysiu kontūravimą ir mes tada pereisim prie akių ir antakių. Gerai, pasidariau šiek tiek kontūravimo tokį labai lengvą, akis pasidažiau ir dabar beliko tušas ir tuoj pamatysit, apie ką aš kalbėjau. Tai pirmiausiai šitas vadinasi Holy Pop Detail Cara, tai irgi yra Holikos Holikos ir jūs pasižiūrėkit, kokio dydžio yra šepetėlis. Tu, aš asmeniškai tokio dydžio dar žinokit nesu mačius. Žiauriai mažytis, žiauriai fainas ir mes pasižiūrėsim, kaip jisai dažo. Aš nežinau, ar jisai skirtas yra tik apatiniam blakstienom ar ir viršutiniam, nes su tokiu mažu turėtų būti labai labai lengva pasidažyti apatinės blakstienas, bet aš bandysiu visas ir pasižiūrėsim, kaip man čia gausis. Pirmiausiai bandau viršuje. Aš žinot, ką iš karto matau, tai yra vienas iš tušų, kuris nepadaro kažkokio dramatiško efekto, bet patankina ir pailgina šiek tiek natūralias blakstienas. Aš jums tuoj parodysiu, ką aš turiu omenyje. Aš neseniai vieną tokį tušą bandžiau, dabar neatsimenu, kurio brando, bet žinokit, irgi va taip va panašiai buvo, kad žiauriai natūralus lukas. Pasižiūrėkit į skirtumą. Matot, kur padažyta akis?
ir kur nepadažyta. Ta prasme, žiauri natūraliai atrodo, jeigu, tarkim, nepasidažytum viso veido, šešėlį ir panašiai, ir tik tai tušu, tai atrodytų, kad tai yra tavo natūralios blakstienos. Tai aš kaip ir sakiau, aš tokį tobulai tinka besidažyti apatiniam blakstienom. Šiaip būtų galima taip ir palikti, nes labai natūraliai ir gražiai atrodo, bet kadangi, kaip žinot, aš mėgstu tokias didelis, dramatiškas blakstienas, tai aš uždėsiu sluoksnį dar kitokio tušo ant viršutinių blakstienų, tiesiog kad jos atrodytų didesnės. Na, o dabar pereisime prie antakių, tai aš turiu štai tokį pieštuką, kurį žinot, kaip vadinasi, apie U Harutatu Brau. Brau, kaip aš jau sakyt, kalbu ir nusikalbu, štai kaip jisai atrodo, yra toksai angalis, vienintelis dalykas, aš truputėlį pergyvenu dėl spalvos, kadangi jinai yra tokia kaip ir tamsiai ruda, nu čia korėjietiškai parašyta, tai šiandien nepasakysiu, žinokit pavadinimą, bet aš tai pabandysiu ir pasižiūrėsim, kaip atrodo ant mano antakio, galbūt čia viskas labai gražu ir labai man ta spalva tinka, klausykit, aš jaučiu kaip natūraliai piešia. Žinot, man atrodo, kad man šita spalva tinka, palaukit, pasižiūrėkit, matosi skirtumas, ne? Jeigu noriu tokio visiškai natūralaus luko. Realiai, tai ką šiandien turi iš tos kosmetikos, tai galima susikurti labai labai natūralų įvaizdį. Tai va, tas pats ir tušas, ir antakiam šitas dalykas. Tik tai lūpų dažai, kuriuos turiu, tai pamatysit, yra tokie labai jau ryškus. Bet labai graži spalva, labai noriu pabandyti, žiauriai. O pieštukas tikrai labai natūraliai piešia. Aš niekad klausykit nemoku gražiai antakių vienodų padaryti. Man vienas tai didesnis, tai mažesnis gaunasi. Niekada neišlavinu rankos. Antakiai yra tas pats kaip ir pravedimas. Viena kart labai gražiai gaunasi, kita kart kažkokia nesąmonė. Tai va, tai žiūrim kaip atrodo. Šiaip tai žino, kad aš galiu tikrai naudoti šitą spalvą. Aš galvoju, kad neįvam bus per šviesi, bet jeigu, kaip sakiau, noriu tokio kaip ir natūralaus luko, kad netrodytų vedęs labai apsunkintas, tai aš manau, kad šitas pieštukas man tiks. Tik tai vienintelis dalykas, ką aš noriu padaryti, tai aš truputėlį uždėsiu vaško, labai labai lengvas sluoksnį. Tiesiog, kad man plaukeliai būtų visur vietoje, nes pas mane, kadangi yra vešlus dideli antakiai, tai jeigu šiokio produkto tokio neuždėsiu, tai man paskui būna vienas plaukelis į viršų, kitas į apačią ir labai netvarkingai atrodo. Tai va. O klausykit, dar kalbant apie makijažą, ar matėt mano makeoverį, kai man darė Margarita vakarinį makijažą ir plaukus? Ir ką manot, nes man tai asmeniškai, žinokit, žiauriai patiko makijažas, kokį jinai padarė. Toksai, kaip sakyt, tamsus, bet tuo pačiu ir labai akis atvėrė. Man buvo labai įdomus sprendimas, kada jinai panaudojo rožinius šešėlius mano akims. Aš nieko nebūčiau pagalvojęs, aš kažkaip visada bijodavau rožinių šešėlių už tai, kad galvojau, kad atrodysiu kaip apsiverkus. O pasirodo, jeigu tu teisingai pasidažai, teisingai tas spalvas sudėlioji, tai labai labai gražiai atrodo. Tai aš sakiau, reikės paeksperimentuoti man pačiai namuose ir šiek tiek, kaip sakyti, išeiti iš to savo komforto zonos, kada naudoju vien tik tai visokius tokius varau auksinius ir bronzinius šešėlius, kaip jūs žinot, nes šiame toksai yra, kaip aš sakau, make up to go. Labai greit pasidažau, žinau, kokios spalvos, kaip tas, tai vat reikia daugiau paeksperimentuoti. Tai va, o su kosmetika paskutinė dalyka, kurį turiu, tai yra tokie kaip lūpų dažai, vadinasi Water Tint. Ir štai yra Holy Pop, šiaip spalva yra žiauriai graži, tokia raudona, nematau niekur numerio, tai žinokit, negaliu tiksliai pasakyti, bet vienu ar kitu atveju labai labai graži raudona spalva. Ir tai yra lūpų dažas, bet jau kiek aš esu domėjusius, galima tokius dalykus naudoti taip pat kaip ir skaistalus. Tai kažkaip galėjau šiandien panaudoti, bet tik dabar apie tai pagalvojau, nes jau ant sausų produktų jau tokio dalyko netepsi. Reikėjau tepti ant veido, kada jisai dar nėra padengtas pudromis. Bet kitą kartą galėsim išbandyti. Tai va, o štai kaip atrodo viduje, turi tokį šepetėlį ir mes dabar bandysim tepti ir žiūrėsim, kaip atrodo. Na va, koks yra rezultatas, pirmas dalykas, tai labai įdomiai jaučiasi, grinai atrodo kaip vandenį teptum ant lūpų, toksai šiek tiek netgi gaivinantis jausmas, galima sakyti, pigmentacija irgi yra labai nebloga ir tarp kitko labai graži spalva. Tai aš dabar, kaip suprantu, turėtų dabar pilnai išdžiūti
ir, nežinau, galbūt laikytis ant lūpų, tai mes pasižiūrėsim dienai bėgant, kaip man čia atrodys viskas. Ir žinoma, viską aš dar užfiksuoju su fiksuojančiu purškikliu. Tai va, tai štai toks mano yra makijažas, dabar bėgu, dar susitvarkysiu greitai plaukus ir tada turbūt keliausime į virtuvę. Tai kaip ir sakiau, susitinkame iš virtuvės, to parodysiu, ką aš ruošiuosi šiandien gaminti. Bet pirmiausiai noriu parodyti savo bulką su varške, apie kurią aš pirmai kalbėjau, tai štai kaip jinai atrodo. Ir vakar, kai iškepiau, tai jinai buvo kažkur tai iki čia, vos ne per visą lentelę, tai vyrai tokį mažą gabaliuką suvalgo, visą kitą aš. Ir šiandien dar sušveičiau gerą gabalą ryte su kava, tai gavosi žiauriai skani. Galvoju, kad gali būti sausoka, bet kaip tik gavosi tokia kaip ir šlapia masė, nu žiauri, žiauri, iš tikrųjų gerai, aš netgi gailėjausi vakar, kad jum nefilmavau ir neparodžiau recepto, tai jeigu bus įdomu, galėsiu kada tiesiog parodyti kitą kartą, kai kepsiu, nes tikrai nėra sudėtinga. Na, o šiandien, ką aš ruošiuosi gaminti, tai darysiu guliašą, šiaip guliašas bus vakarieniai arba rytoj, kadangi jis pastovėja šiek tiek būna skanesnis, šiandien mes valgysime turkiai kalakutieną, ten yra paruošta aną dieną, tai šiandien tiesiog pašildysiu, bet aš jau čia, kaip sakant, ruošiu maistą į priekį, tai darysiu jautienos guliašą, tai toj parodysiu ingredientus, kaip aš darau, nes aš esu rodžius, kad gaminu, bet turbūt nieko tiksliai neparodžiu ingredientų, tai va šiandien, pavyzdžiui, naudosiu jautienos sprandinę, morką, svogūnas, bulves, čia kažkur tai dar česnaką turiu pasidėjus, tai reikia čia nunešti, kadangi aš paskui sublendinsiu, to viską parodysiu. O čia maždaug ingredientai, kuriuos aš dedu. Tai yra aliejus paprastas, ant kurio aš pirmiausia pakepinsiu mėsą. Tai yra oregano prieskoniai, bet šiaip džiavintas žolelės, tai aš naudoju kokias tik tai turiu. Čia yra taip chili flakes. Tai šiek tiek, kad būtų aštrumo. Toliau turiu labai įdomų dalyką, tai yra lauro lapų pudra. Tai žinokit, labai labai superinis daiktas. Ir prideda tokio, kaip sakyti, skonio. Nu, galima, aišku, tiesiog kelis paprastus lauro lapus įmesti beverdant, bet tiesiog jos paskui reikia grabalioti. O kai įdedi tokios pudros miltelių, tai tiesiog jie ištirpsta ir nereikia jau paskui pergyvent, kad galbūt suvalgys į kietą lauro lapą. Bet žinokit, nežinau, ar yra kažkur tai parduotuvėse pirkti, kadangi aš pirkau šitą dalyką internete. Ir paskui kitas dalykas, ką naudosiu, tai yra čilių milteliai tokie, tai irgi dėl aštrumo mes tai labai aštrumo. Mėgstam, tai kuo aštriau, tuo geriau. Įdėsiu truputėlį ne pasatos, bet kaip vadinasi, pomidorų pastą turbūt, tai šitos, nu visiškai nedaug, gal kokį vieną nedidelį šaukštą. Šviežiai maltų juodų pipirų, druskos įdėsiu. Dėsiu ten šviežių petražolių, bet jau čia, kai bus viskas išvirę, tai tiesiog pasidėjau čia, kad aš neužmirščiau. Ir taip pat įdėsiu jautienos sultinio, tai čia jisai yra tokiais milteliais. Ir manęs jūs klausėt, kur aš perku tokius sultinius, tai šiuo žinokit, perku cash and carry. Čia yra žiauriai daug, tai yra, man atrodo, kilogramas, bet kadangi mes namuose labai daug gaminam ir aš labai daug kur naudoju tokius sultinius, tai pas mumis, žinokit, susinaudoja. Bet jeigu žmogus ten labai retai gamina, tai aš manau, kad neverta kilogramo pirkti tokio dalyko. Tai va, tai žodžiu, tokie ingredientai ir dabar pirmiausiai einu pasiruošiu mėsą ir daržovės. Išvirsiu taip pat ryžių, nes vyrai visada valgo viską su ryžiais, kad ir pavyzdžiui bulves pagaminčiau. Tai norėjau parodyti, kaip aš darau. Tiesiog paskaninti paprastus ryžius. Aš labai mėgstu įdėti truputėlį druskos. Dabar, kaip matėte, įdėjau aš Himalajų druskos. Ir taip pat įdėsiu džiovintų svogūnų. Štai kaip atrodo. Mes tai turim tokį čia didžiulį maišą, tai yra kilogramas. Irgi jį taip pat pirkom cash and carry, bet galima rasti ir mažesniais maišelis. Man atrodo, praeitą kartą mes tokį nedidelį maišelį pirkom Istanbul parduotuvėje. Tai va. Tai tiesiog druskos, šiek tiek džiavintų svogūnų ir pridės tokio kaip ir skonio išskirtinio, galima sakyti, tikrai bus kur kas skaniau, negu kad tiesiog paprastai ryžiai išvirti be jokios druskos, be nieko. Ir dabar išdėsiu valandai laiko puodę virti.
Tai aš noriu dabar pakomentuoti truputį, ką aš čia padariau. Tai kaip matėt, įpyliau truputį aliejaus, pakepinau mėsą, kol jinai pilnai paruduos, sudėjau bulves, morkas, kurias jau buvau susipjausčiusi, tuomet supyliau susmulkintą česnaką ir svogūną, dapyliau daugiau vandens ir sudėjau visus prieskonius. Dėl prieskonių, tai žinokit, negaliu pasakyti tiksliai, nes aš visuomet dedu iš akies ir visuomet stengiuosi iš pat pradžių įdėti truputėlį mažiau, o paskui jau beverdant pridedu ko reikia daugiau, nes kaip sakant, išimti jau nebeišimsi, o pridėti gali visada. Tai va, tai dabar palauksiu, kol užvirs ir kai užvirs, sumažinsiu ugnį iki mažos ir tada taip virsiu, troškinsiu gal valandą, gal netgi pusantros. Tai žodžiu, paliksiu tada jau ramybėje. Tai aš dar spėjau ir koslo salotų padaryti. Va kaip atrodo, tai aš nedarau kažko tai labai ypatingo. Tai yra pjaustytas kopūstas, morka, įdėjau šiek tiek razinų, kukurūzų konservuotų, druskos, pipirų ir mano naminis majonezas. Tai galbūt nėra pačios sveikiausios salotos, bet kartais truputėlį tikrai galima ir bent jau man yra žiauriai skanu. Plaunu aš makiažo šepetėlius. Esu kažkada padarius atskirą video, kaip aš juos plaunu, bet žinokit, mano plovimas pasikeitė ir galvoju, papasakosiu ir jums. Tai ką pastebėjau, kas labai gerai išplauna šepetėlius, tai toks kaip ir mišinys, tai šampūnas ir veido prausiklis. Aš žinau, kad tai skamba labai brangiai ir prabangiai, bet aš perku patį pigiausią šampūną ir patį pigiausią veido prausiklį ir tai yra didesnė dalis šampūno ir veido prausiklio yra pora lašų ir tiesiog va tokia mindelė viską išmaišau ir išplaunu šepetėlius. Tai šepetėlius užlapinu, truputį čia pamirkau, kaip ir su rankom praskalbiu truputėlį, praminkau ir paskui per bėgantį vandenį. Tai nežinau, bent jau man asmeniškai toks, žinokit, mišinys labai labai pasiteisino. Kaip čia tie lūpų dažai pas mane, žiūrėkit, dar truputį išsilaikė, nors ir valgiau kelis kartus ir kavą gėriau. Kažkaip pastebėjau, kad labai įsigeria į lūpas, aišku, nebūna tokia pigmentacija gera, tokios ryškios, bet iš esmės galima sakyti, kad visą dieną išsilaiko. Aš jums palaukiu, tai parodysiu, kaip gražiai mikromiega, taigi aš jiem atradau naują vietą. Jūs pažiūrėkit, kur mano storulis įsitaisęs. Čia kartais būna mikromiega, kartais mini. Ir iš kur iš jūsų atsirado šitas kampas, tai viskas prasidėjo nuo to, kad čia ant sofos buvo patiestas tas baltas adijaliukas. Ir kažkurį vakarą pamačiau, kad čia mikromiega patamsyje, toks vargšiukas man jo pagailo. O aš dažniausiai čia kažkur tai viršuj būna, kad maluosi ar sėdžiu prie stalo. Ir galvoju, reikia kažkur jam sugalvoti tokį kampą, kad galėtų jisai būti kartu, kad nebūtų ten tamsoj vienas, nes aš žinau, kad mikro jisai apskritai nemėgsta būti vienas, jam reikia būti šalia žmonių. Aš kaip sakau, nu tai yra šuo katės kūne, nes dažniausiai gi katės būna atvirkščiai vienišės. Tai va, tai atnešiau štai tokį daiktą. Čia toksai, jisai atkeliavo kartu su sofa, bet nelabai aš žinau, ką jisai turėtų kaip ir funkcionuoti, kokia jo funkcija yra, ar čia ant jo sėdėti, ar tiesiog galbūt kojas pasėdėti. Tai vienu ar kitu atveju tiesiog va, šitas dalykas aplinkui namus mėtėsi, tai aš paėmiau, padėjau štai čia, uždėjau adijaliuką ant viršaus ir galvoju, pasižiūrėsiu, ar čia katės miegos. Ir pasižiūriu nuo pirmo vakaro mikro čia įsitaisė, o aną dieną mačiau, kad ir minė atėjo pamiegoti. Tai va, tai dabar labai gerai ir katinukam. Labai gera vieta miegoti, čia mato visą ir kambarį, ir kas kur vyksta, kas kur vaikšta. Ir man smagiau, kai aš kažką viršuj darau, tai tiesiog kažkuris katinas būna šalia manęs. O šiaip tai einu atsigerti kavos ir eisiu imtis didžiojo darbo. Ką tai reiškia? Tai reiškia, eisiu tvarkytis viršų. Nes kaip matėt, aną kartą aš pasidariau tokį nu, gerą generalinį valymą pas save spintoje. Tai dabar iš tikrųjų net yra smagiau į ten nueiti ir dabar jau nebegaliu sakyti, kad neturiu ką apsirengti, nes labai aišku, kas kur yra ir ką aš turiu ir kas kur padėta. Tai dabar reikia tą patį generalinį tvarkymą padaryti čia viršuje, kur mano grožio kambarys yra, ten taip pat ir drabužių. Yra. Čia kosmetikos šitas lagaminas, kosmetikos staliukas, norint jo kremus pernešti ir taip pat pasižiūrėsiu, ar galiu kažkur tai aš čia įtalpinti savo darbinį stalą iš apačios, nes kaip sakiau, kažkuriam vloge aš labai norėčiau tą stalą pernešti į viršų ir tiesiog dirbti čia viršuje, nes man asmeniškai čia yra daug jaukiau, ypač dabar, kai vakarai ilgi, tai kažkaip nu, man čia smagiau, tokia lemputė maža pasidėjai, sausėdi ir darai, ką tau reikia, ne jau kad ten apačioj kažkur tai tamsuoju.
kampe tupėti. Tai va, tai žiūrėsim, kaip man seksis ir palinkėkit sėkmės, nes čia yra labai daug darbo. Tai reikia parodyti, koks yra pirminis vaizdas. Tai aš kaip ir sakiau, čia tikrai yra daug darbo. Tai pirmiausiai staliukas mano, aš jį galvoju, turbūt, kad aš jį čia, žinokit, ir paliksiu. Kažkaip įpratau, kad šitoje vietoje jis niekam čia netrukdo, gražiai atrodo. Vienintelis dalykas, dar reikia nusipirkti lemputes prisegamas tiesiog va čia vat prie šonų, tai kažkurią dieną reikia nuvažiuoti į IKEA. Aš ten anksčiau esu pirkus, tai galvoju tam pat vėl nusipirkti, kad tiesiog man, kai dažysiuosi, tepsiuosi kremus, būtų geras apšvietimas. O šiaip tai va, kaip viskas atrodo. Tai iš tikrųjų noriu viską pertvarkyti, perdaliot. Ten, kaip matot, paltai yra, bandysiu aš paltus išnešti ten. Žiūrėsim, kaip man tai seksis, kosmetika. Na, ta prasme, netrodo viskas labai stipriai sukūsta, bet tiesiog noriu perorganizuoti. Ir ten, vat, mano grožio tas kambarys, kaip matote, ten truputėlį ir dėžių yra ant grindų, nes aš ten viską specialiai susidėjus, kad nepamirščiau perorganizuoti. Tai va, tai žiūrėsim, kaip man čia seksis. Tai žodžiu, keliauju darbuotis su savo mažuoju pagalbininku. Jūs pasižiūrėkit, kaip mikromiega. Va, bent kartą prigavau. Nes aš jau labai seniai noriu nufilmuoti ir jisai, kai pamato kamerą, visada prabūna ir nebeguli taip. Nu, pažiūrėkit, nu koks katinas taip miega, ne? Galvytė susikyšęs tarp kojų. O atsimasto katinukas. Žodžiu, einu dirbti su savo pagalbininku. Aš jums parodysiu tokią kaip ir dekoravimo idėją, galbūt kažkam pravers. Tai aš noriu atnaujinti štai šitą kampą, kaip galit matyti, tai yra dalis spintos, bet čia yra labai daug vietos, tai aš noriu tiesiog ten perkelti savo kosmetikos lagaminą ir vietoj kosmetikos lagamino aš planuoju čia padėti savo darbinį stalą, nes ruošiuosi pereiti su savo visa, nu ne visa dalimi, galbūt kosmetikos prie kosmetikos staliuko štai čia, kuris dabar yra labai labai stipriai nukrautas daiktais, bet esmė ta, kad šitas mano lagaminas keliaus į čia ir man tai atrodo labai nuobodu, kadangi pas mus yra tokios kaip ir kreminės šviesos sienos, bet man norėtųsi kažko tai įdomesnio ir aš žinau vieną būdą, kaip galima šiek tiek atsinaujinti sieną, jos nesugadinant. Tai reiškia, jokių ten tapetų neklijuot, nedažyti, jokių vinukų nekalt ir panašiai. Tai aš jums irgi parodysiu. Tai ką aš padarysiu, tai aš išklijuosiu žurnalais. Aš šitą esu bajerį išmokusi iš savo draugės prieš daug metų ir paskui vėliau pradėjau pastebėti šitą dalyką Pintereste, kad labai daug kas taip daro, pavyzdžiui, kokiam ofise, dar kur nors tokia viena siena išsiklijuoja visokiais žurnalais, nu žiūrint, kokie tenais dalykai patinka ir tikrai labai atnaujina kambarį ir labai fainai atrodo. Tai pavyzdžiui, man asmeniškai yra labai įdomu visokios mados, tai aš turėjau žurnalų Laimė, tai aš iš ten išsikarpiau būtent madas. Tai kaip galit matyti čia va visokia su drabužiais, su madom, yra kažkok, man atrodo, galbūt netgi reklamų. Ne tai, kad reklamų, bet fotosesijų. Nu, tiesiog va, tokie dalykai, kurie man buvo įdomesni. Ir ką aš padarysiu, tai aš tiesiog tokią vat izoliacija, lipnė juostelė, susikarpysiu mažais gabaliukais ir iš keturių šitų kampų, už keturių šitų kampučių užklijuosiu po gabaliuką lipnios juostos ir priklijuosiu prie sienos. Ir taip tiesiog vieną jungsiu prie kito. To aš jums parodysiu, kaip visa tai atrodo, bet tokiu būdu tikrai nesusigadina siena. Aš jau esu tai darius ne vieną ir ne du kartus ir paskui nenusilupa nei tapetas, nei dažai, niekas. Tik žinoma, reikia tos lipnios juostelės labai mažyti gabaliuką klijuoti. Bandysiu aš jums parodyti, čia toksai nekoks apšvietimas, bet principas yra štai toks, žiūrim ir matosi, ne, kamerai, ir aš turiu tokius pat mažyčius gabaliukus izoliacijos, ir ką aš padarau, aš tiesiog priklijuoju tuos kampučius ir jungiu vieną lapą prie kito. Štai, ir pasižiūrėkit jau kiek ko suklijavau, ir dabar taip visą sieną nuklijuosiu. Ir man atrodo, visai čia taip smagiai atrodys. Vis geriau negu tokia niuri, paprasta, šviesi siena. Tai štai kaip atrodo rezultatas. Tiesą pasakius, jeigu ten ir nedėčiau savo makijažo lagamino, tik tai sukabinčiau rūbus atgal, tai man atrodo, kad visai smagiai atrodytų.
Tai vis dėlto man nepavyko pabaigti tvarkyti šiandien, tai padarysiu aš tą rytoj, už tai kol kas dar nerodau rezultatų, bet kai pabaigsiu rytoj, tada aš nufilmuosiu atskirą video ir padarysiu turą savo spintos, grožio kambario, darbo erdvės ir visų kitų vietų, nes esu jau tai seniai pažadėjus, o šiandien tuomet viskas, tai ačiū Jums labai, kad žiūrėjot ir iki pasimatymo kituose filmukuose. Ate!